O aš su Laima susipažinau dar aname amžiuje, paskutiniam dešimtmetį ir dar jo pradžioj. Susipažinom smulkiųjų verslininkų asociacijoje, mažam kambarėlį. Iš to mažo kambarėlio mums įskyrė Muitinės gatvėje 13 didžiulį pastatą. Ir mes apsidžiaugiam, kadangi pirmiausia pažiūrėjom tai planą. Planas lyg ir tų patalpų daug didžiulis. Ir džiaugiamės tol, kol nenuėjom pažiūrėti, kas ten yra viduje. Jie į vidų pamatėm, kad pastatas vieni griuvėsiai. Ir įdomiau yra tai, kad laikas bėgo ir tas pastatas keitėsi, tai tapo mūsų Kauno vidutinių smulkiųjų verslininkų asociacijos tikrais namais, kurių šeimininkė buvo Laima. Aš tikrai nebejoju, kad dabar šiais metais mes tikrai įsiūsim tikrai žmogų, kuris sugeba, gali ir atstovaus Lietuvą Europoje.